pats sau herojus. Labas rytas, žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinasi Rasa. Labas, Rasa, labas. Malonu tave matyti. Alanas Ziranovas taipogi čia. Ir dar viena tema jūsų rytui. Įdomi tema, jau tikriausiai labai daug apkalbėta, apdiskutuota, ypatingai tarp kolegų. Sportas darbe, mes ją taip galbūt įvardijom dviem žodžiais trumpai. Populiarėjantis dalykas, galiu pasakyti. Ir įgaunantis daug daugiau šarmo. Kodėl? Nes darbe, lygiai taip pat kaip ir namuose, lygiai taip pat kaip ir sporto klube, lygiai taip pat kaip ir gamtoje, mes galime pasportuoti, mes galime panaudoti ten esančias priemonės, mes galime turėti įmonės netgi tokią kultūrą. Neseniai dalyvavau Pasaulio sveikatos organizacijos organizuojamoje konferencijoje Vilniuje ir vienas portugalas, pranešėjas iš Pasaulio sveikatos organizacijos, būtent jisai atstovas, pasakojo apie savo ofisą, apie jų ofisą Portugalijoje ir labai įdomiai, jie turi tam tikrą sistemą. Pavyzdžiui, jie turi ant sienos nupiešę tam tikrą savo sportinę darbo sistemą, netgi taip, kuri, įdomumo dėliai, jau yra parenkama netgi taip, pavyzdžiui, kad jeigu ten yra didžioji dalis kostiumuotų vyrų, kad, tarkim, tam tikros fizinės veiklos, jos neįpareigotų tave kelti ranką aukštai, kad marškiniai neišlystų iš kelių, net iki tokių smulkmenų ir apgalvota, bet ten įdomu buvo tai, kad, tarkime, pietų metu, yra skiriamas laikas būtent fiziniam aktyvumui. Ne pietums, o kažkam fiziniam aktyvumui. Ir tarkim, yra trys ratai apeiti pėsčiomis, ane, pasivaikščioti. Vienas ratas ilgesnis, bet jisai yra netoksai, sakykim, status. Kitas yra trumpesnis, bet su įkalnėm nuokalnėm. Įvairių tokių įdomių dalykų prigalvoja. Tai yra labai smagu ir labai pagirtina, ypatingai iš įmonių vadovų pusės, kurios pradeda rūpinti savo darbuotojų sveikata jau netgi ofise. Kaip galima ofise pačiame biure pasportuoti? Įvairiais būdais. Ir net nebūtina visą valandą skirti. 15 minučių irgi labai pakanka, arba netgi 2-3 minučių užtenka. Tai galima naudoti tiek kėdes, tiek stalus, tiek sienas. Pavyzdžiui, jeigu sėdite šiuo metu prie stalo, galite padėję abi kojas ant žemės, pėdomis tvirtai, po vieną koją kelt į viršų, vieną koją dešinę pakeliat kairę, nuleidžiat dešinę, nuleidžiat kairę. Arba ryte, jeigu jūsų daugiau aukštis yra darbo biuras, tai galite lipti laiptais, rinktis laiptus vietoj kilimo liftu, kas iš tiesų tiek ir paspartina širdies darbą, kojas apkrauna, tai puikiai jos padirbėti gali. Taip pat net atsispaudimus galite daryti, naudodamiesi tam tikrais daiktais esančiais jūsų biure. Stalas gali būti puikiai įrankis daryti palengvintus atsispaudimus, arba taipogi sieną galima ją atsiremti, šiek tiek atsitraukus toliau nuo jos, atsiremus galima daryti lengvesnius atsispaudimus. Arba atsiremti į sieną ir laikyti pritupime. Taip, pritupus. Tai labai puikus pratimas, galima atsiremus į sieną padaryti tarsi kėdutę, atsisėsti. Taip. Tokiu būdu, kad šlaunys kojos darytų, būtų lygiai greičiai žemiai ir pasėdėti, pavyzdžiui, pusę minutės, minutę laiko ir taip tris kartus pasėdžiu. Bet tai juk atrodo kvailai, Rasa, ar atrodo, ne? Nu, prieš kolegas. Taip, bet jeigu turite pakankamai daug gabumų įtikinti kolegas, tai daryti kartu, tai kartu darant tam tikrus kvailus dalykus, jau nebėra taip kvaila. Tai galima būti, pavyzdžiui, patiems, juk visuomet tam tikri dalykai, tam tikri judėjimai prasideda nuo vieno žmogaus. To vieno žmogaus tarsi sniego gniuštės pakanka, kad prasidėtų tam tikri pokyčiai. Tai jūs galite būti tas pokytis savo darbe, kuris parodo, štai, žiūrėk, aš galiu eiti spausdinti dokumentų, kol man atspausdino 100, pavyzdžiui, lapų, aš galiu padaryti pasistebimus ant pirštų galiu, kur tokiu būdu pasportuoti ir išjudinti kojas, ar ne? Ir dar vienas dalykas, tai nebūtina daryti konkrečiu metu kažkiek laiko. Taip. Tai gali tiesiog tu visą dieną sėdi, atsistoji dažniau, nueini ten, pasistebimų padarai, čia pritupime palaikai, čia dar kažką kėdė išnaudoji, čia stalą išnaudoji, čia laiptais užbėgi, nubėgi, laikrodukė, kad žingsnių prisiskaičiuotų, taip kaip dabar yra madinga padaryti. Tai iš tiesų tai gali vykti visą dieną, o ne konkretų laiko tarp. Taip, ir galiausiai galite tiesiog, jeigu tai yra pakankamai didelė erdvė, atsistoti ir apeiti ratuką kitą, pasisveikinti su kolegomis ir tokiu būdu net gal juos pakelti iš kėdžių ir draugės sugalvoti kokį nors fizinių pratimų padaryti čia ir dabar darbo vietoje. Jeigu nebūtina laukti vakaro, nebūtina, jau esam kalbėję apie tai, kaip sėdėjimas, na, iš tiesų yra kenksmingas mums, tai nebūtina laukti vakaro ir tos išganingos treniruotės, kad galėtumėte pajudėti, gali tą daryti, kaip ir minėjai, visą dieną savo darbe ir jaustis aktyvus ir žvalus. Ir daryti drąsiai, iš tiesų. Taip. Tai yra užkrečiama. Būkite drąsų šiandieną. Jūs klausėtės rubrikos Pats savo herojus, visų mūsų laidų įrašus rašyti žinių radio tinklalapyje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki. Iki. Jūs klausotės žinių radio.